Visumoje noriu pasidžiaugti pergalę. Dzintas, išvijimas, kaip sakant, žinot, ne pirmą kartą jau mes pripratę. Bet aš turiu omeny, kad pirmą pusę žaidim baisį. Ne tai, kad baisį. Ir esmė, kad aš žaidėjų prašiau emocijos. Prašiau, kad nesiseka be to emocijos. Absoliučiai pirmą pusę nebuvo emocijos. Gal iš šono net buvo geriau matyti. Visi vaikšto ant suolelio, paimu, atsisuku. Nu, nėra iš vis emocijų. Absoliut, nulis. Antrą pusę mes pakeitėm gynybą. Nes stepautas yra ta gynyba, kur žmonės turi padėti, turi ten, nu, jeigu nejudėsi, kaip sakant, gausi taškus. Ir mums tas agresyvumas pasiteisino. Gal aš pradžioj buvau su Majausku, kaip išėjom, tai irgi tą buvo pirmoji pusėj, kaip sakant, susitarę, bet kažkaip, žinot, polyminę užaidė ir pasikeitėm, o imant Goranas po šito, po lygos, viską, žinot, jam labai sunku. Ir esmė su juo jau Goranu, tų stepautų nepridarinės, nes jie labai lėti yra. O tai va, tai tie, bet tikrai reikia pasidžiaugti, kad mes tą antrą pusę atsibūdom ir esmė, kad mums ta pergalė labai reikalinga. Aš sakau, mes esam, nu, jeigu taip atvirai, tokioj nuduobukiai žaidimų, nes nu, mes įsiplaškę, sakau, žaidžiam derinius, kamuolys dar vienoj pusėje mūsų žaidėjai derinį tą žaidžią, kur, nu, ne, sakau, mes labai, ir esmė, aš matau ant tų žaidėjų, kad jie negali to dalyko, kaip sakant, pasiaiškinti, kodėl tai yra. Nes faktiškai jie daugiau žaidė, ilgiau, kaip sakant, ir važiavo pas mumį, turėjo labai sunkias rungtynės, kokie gal 10 tik baigė, mes turėjom ir palisėti daugiau laiko. Namie buvom, pernakojom, atėjom, o jiem dar kelionė, o jiem pirmą pusę rodė, kaip reikia emocijas, išreikšti emocijas aikštelį. Aš manau, kad tos emocijos aikštelį, jeigu atvirai mūsų šitam lygiai, kai mes žaidžiam, tai yra labai daug reiškia, labai. Nemanot, kad ta emocinė dobė prasidėjo po laimėto KMT, po laimėtos antros vietos KMT? Nu ne, aš galvoju, mes kaip tik ant KMT išėjau tą savaitę, mes tikrai ruošėmės tam KMT labai taip, tikrai kažkaip tikėjom, kad mes galim nustebinti, nes tikrai po tų blogų sužaistų rungtynių su Prienais mes norėjom reabilituotis. Ir labai gerai, ir mes paskui labai gerai žaidėm visą kovą. Pasvalys, Šiauliai išvykoj, Vilkai išvykoj, ir aš paskui tas rungtynės nevažiavau į Klaipėdą, kur mes pralaimėjom. Tai tas kovas mums buvo geras ir aš manau, kad gal tokia atsiranda tų žaidėjų, bet aš matau iš kitų žaidėjų, kad truputį, nu negali, kiekvienas žaidėjas visą sezoną vienodų lygų. Dovis žaidė atkarpas labai gerai, dabar žiūrisi porą rungtynių, taip irgi toks kažkaip biškai pasitikėjimo nėra. Tai gerai, šiandien džiugu labai, kad pavyzdžiui šiandien save Glynas atrado vėl. Nepataikės ten tų daug taškų 11, bet ką reiškia lemiamas metimas, vis tiek jau truputį tie perdavimai, viską tikrai. Antroji pusė Edvinas išskirsti į perdavimus visus, nu puikiai, kuris susimėtė, nu, antra pusė visai kitokia buvo. Tai vis dėlto šiam kiek 18 taškų buvo, man atrodo, vienu metu 16 net, nu, tai yra nemažai. O Gargždiškiai tai šaunuoliai, sakau, man, žinot, pas juos irgi buvo visų tų pertvarkų, permainų, viską, aš manau, ta komanda iš pat pradžių, kaip ir Prienai, būtų tokia komanda, su jais reikia žaisti, jie įrodė, jie Vilkus aplūžė. Jie Juventusą, mes vienu tašku, čia dviem, Juventusą vienu tašku pralaimėjo. Tikrai normali komanda. Ateis diena, kai Virginijus Šeškus ramiai reaguos į sprendimus, net ir tuos, kurie jam atrodo neteisingi. Ne. Neleisim atsipalaiduoti niekam. Pasakysiu, ne, nu norisi. Nu, pirmą pusę mes šnekėjom su treneriais. Pirmą pusę labai nežaidėjai. Ir manau, žaidėjai su tuo nežaidimu pakelė tave į tą lygį, kad tu paskui, kai žaidžia, persijungia ant teisėjų. Nes nu pirma, nu baisi pusė. Aš galvojau, kad mes kokie įmėsim 50 taškų. Metam, nepataikom, bėgom, nu tikrai buvo labai. Tai aš manau, kad nuo tų visų klaidų prasideda tas trenerio emocinis toks pyktis, vieni viduj, aš išreiškiu. Ir manau, tie dalykai persiduoda, bet aš galiu pasakyti, mes ištekėjom apie tą ir paskutinę išvarymą, nu, aš manau, pateiksiu kokią 100 epizodų, 100 per visą čempionatą, kur visi treneriai vykstant atakai būna aikšteliai,
einant atakai būna prie kokią metras daugiau įėję į tą draudžiamą zoną, mes prie sezoną buvom sutarę, treneriai ir teisėjai klausė, kaip jūs norit tai reaguoti, mes pasakėm, kad žinot, visi su emocijom gali peržengti ribą. Nu, tai aš reikės paklausti ir Pilipausko, ir aš savo, jeigu jie norės, tai, nes ir net Šakinis buvo išėjęs kelis kartus, aš tad grįžau į tą salę, atsiprašiau paskui Šakinio parodyti, išėjęs 2 metrai, kodėl jūs to žmogaus, nei, paskui atsiprašiau, nepyk sakau, kad ant tave kaip kolegų sakiau, bet čia norėjau parodyti teisėją. Tai va, tai sakau, svarbiausia pergalė. Praėjusio sezono pabaigoje žaidimas buvo tikrai prastesnis, nei kad sezono vidury nebijo to paties scenarijaus šiemet. Tai vat, man aš labai dažnai apie tai galvoju ir apie tai galvoju, kad mes praeitais metais skinėjom visas tas pergalės panašiai kovą ir balandį. Ir balandį, mes reiškia realiai balandį ten jau ilgiau. Ir paskui mes atėjom nu, su tokia gal, kaip sakant, mažesnė forma, bet pernai, iš manau, problema buvo, kad kaip play-offus žaidėjom, tai žinot, buvo problema. Vienas mūsų žaidėjas, nenoriu šia, kaip sakyti, aš manau, jau atostogavo ir norėjau labai greičiau į rinktinę, nes jis pas žaidėjus klausė, kada čia baigsis. Įdomu, kuris čia žaidėjas. Nu, tai turbūt žinai. tai aš manau, jis kai buvo mūsų pagrindinis varikliukas, kur visą sezoną, tai jam iškritus mes paprasčiausiai nemokėjom žaisti. Kai tu visą sezoną žaidi, ta žaidėjas lyderis valdo tą komandą, tu viską ten, viską valdo, viską su Palacio ir ateina tos lemiamos rungtynės, jų nėra. Ir tu per dieną atras žmogų, kad pakeistų tų žmonės, aš manau, nu nežinau, čia reikia būti super specialistų. Skaudus pralaimėjimas, labai skaudus toks. Noriu tokį, nežinau kaip pasakyti, norėčiau komandai užauginti tą mentalitetą, tokį, kad atvažiuot čia, visas rungtynės taip kontroliuoti, rodyti tos vadinamus kiaušius ir pasimti tašką ir važiuoti namo. Va čia šiandien mums to pritrūko, iš tikrųjų, parodyti kai kuriuose vietose tos didelius kiaušius ir važiuoti namo su šypsena veidė. Ir gaila, kai tu 32 minutės kontroliuoji, sakykime, rungtynės ir paleidžiam. Aišku, neturiu priekaištų vyram dėl kovingumo. Kovingumo, fiziškumo, tokios gynybinės rungtynės, jaučiu, nelabai gražios buvo, emocinės labai. Ten. Ir aš buvau toks emocionalus ir va, kolega treneris irgi. Jau ne pirmą kartą išvytas, bet sakau, norėčiau, kad komanda daugiau tų kiaušų parodytų ir išsivežtų pergalę. Galit gal paaiškinti nuosekliai ir iki galo tą situaciją su Aizija Osbornu? Šiandien vėl 12 minučių, antra pusė tarsi nežaidė berods visai? Nematau čia, ko aiškinti. Komanda šiandien žaidė gerai ir be jo. Tai mes be jo laimėjom prieš Uteną, aš nelabai matau, ką aiškinti. Žaidėjas, mes šiandien kontroliavom rungtynės, čia mums nereikėjo, sakykime, ten Aizija išėjo pradžioj, nerodė noro, nerodė pastangų daug, tai ėjom su tais, kas rodė pastangas, rodė norą. Tai čia tiesiog dėl žaidimo buvo šitas sprendimas priimtas? Taip. Čia paslapties nėra, žaidėjas, paprasčiausiai jis yra poliminis žaidėjas, šiandien mums reikėjo gynybos, tai va, ką parodo, šiandien mes praleidom 67 taškus. Polime gal reikėjo ten kai ko ten, bet aš sakau, ten gale 3 baudos pramestos, kur galėjom ten nueiti šiek tiek su didesniu pranašumu. Ten, sakykime, tas vienas sprendimas, Džošo nemetė, laisvas ten gavo po numetimo irgi, kur jo, sakykime, tas metimas. Čia aš nematau bėdos, kad čia aiškinti, kodėl nežaidė, kodėl žaidė. Žaidė 12 minučių, kiek nusipelnės, tiek žaidė.